Brangūs tautiečiai, mūsų valstybė yra stumiama į karą. Tą nuolankiai daro marionetinė Lietuvos valdžia ir aukščiausi valstybės asmenys. Kad to išvengtume, raginame jūs pasirašyti už generolo Valdo Tutkaus kandidatūrą. Jūsų parašas suteiks galimybę generolui dalyvauti prezidento rinkimuose. Taikos prezidentas Valdas Tutkus ir jo komanda padarys viską, kad tautiečiams netektų kariauti ir kad Lietuvos žemėje karo nebūtų. Pasirašyti už Valdą Tutkų elektroniniu būdu galite savo kompiuterio naršyklėje įvedę adresą www.rinkėjopuslapis.lt. Atsidariusiame puslapyje pasirinkite skiltį pasirašyti už kandidatus į Respublikos prezidentus. Iš sąrašo pasirinkite Valdą Tutkų ir paspauskite mygtuką paremti. Atsidariusiame Valdo Tutkaus profilyje paspauskite mygtuką paremti. Tada paspauskite mygtuką valdžios vartai. Elektroniniuose valdžios vartuose prisijunkite per pasirinktą banką arba elektroniniu parašu. Prisijungę būsite sugražinti į Valdo Tutkaus profilį ir ekrano kampe matysite savo vardą ir pavardę. Tada dar kartą paspauskite mygtuką paremti. Patvirtinkite savo sutikimą, paspausdami mygtuką taip. Įsitikinkite, kad puslapio viršuje yra žalios spalvos žinutė, jūs šį kandidatą paremėte. Ir tada atsijunkite nuo paskyros. Šiais metais vyksiantys rinkimai mūsų valstybei yra egzistencinės svarbos. Laiko liko nedaug. Nedelsk. Pasirašyk. Parašas už Valdą Tutkų. Tai parašas už taiką. Sveiki. Nors tiek Baltieji rūmai, tiek JAV valstybės sekretorius Antony Blinkenas išreiškė užuojautą Rusijos žmonėms dėl teroro akto Pamaskvėje, iš Lietuvos vadovų pusės čia spengianti tyla. Priešingai viešoje erdvėje mes net galime pamatyti tam tikrą džiugesį, kad esą teroristiniai valstybei taip ir reikia. Ką tai reiškia? Apie tai šiandien kalbame su buvusiu Seimo vicepirmininku Mindaugu Basčiu. Sveiki, gerbiamas Mindaugai. Sveiki, laba diena. Tai gal pradėkime iš priežasčių gal nuo to, kas įvyko Maskvoje, kaip jūs vertinate tai, kas įvyko ir kokios gali būti versijos, nes bent jau Lietuvoje yra labai vienapusiškai. Viskas rodoma... bandoma bent jau pateikti vieną versiją, tai čia naudingiausia buvo Kremliui ir ieškokite tenai Kremliaus pirštų šitame įvykyje. Ir iš kitos pusės matome tam tikrą džiugesį, ypatingai socialiniuose tinkluose, kad jiems ten taip ir reikia. Na, pirmiausiai turbūt reikia dar kartą užuojautą artimiesiems Rusijos piliečiams, galbūt ir ne tik Rusijos piliečiai buvo tame koncerte. Tai reikšti užuojautą ir aš manyčiau, kad tai turėtų daryti ir mūsų oficialus asmenys, tiek prezidentas, tiek premjerė, tiek Seimo pirmininkė. Ko aš dėja negirdėjau, tenka apgailestauti, kad mes neturime jautrumo, neturime širdies tokiais klausimais. Mane nustebino taip pat ir Rusijos opozicija, kuri tik tai apkaltino Putiną, o pati nereiškia užuojautos savo piliečiams. Tai tikrai mane labai nustebino, keista. Galbūt mūsų žiniasklaida to neparodyti, iš karto atsiprašau, jeigu žiniasklaida iškirpo, kur yra apgailestavimas. O versijos gali būti įvairios. Aš nesu ekspertas, aš nesu tyrėjas, tai aš galiu tik tai garsiai pasamprotauti, jūsų laidoje tai yra galima daryti. Tai žmonėms patinka, klausu ir pasamprotavimus. Tai galėtų būti keletas versijų. Aš galbūt greičiau atmėščiau, kad tai yra naudinga Putinui kaip prezidentui. Nemanau, kad jis galėtų organizuoti tokį dalyką. Nėra pagrindo. Prisiminkime, kaip ukrainiečiai organizavo Dugino žudimą ir dukra buvo nužudyta, tai iš esmės tai yra teroro aktas ir rusams to pilnai pakanka, kad oficialioji valdžia
rusų manimų turės vėliau ar anksčiau už tai atsakyti. Tai, na, dabar organizuoti ir sakyti, kad tai ukrainiečiai padarė, nematau jokio pagrindo. Manyčiau, kad galėtų būti kaip versija, na, tos priešiškos jėgos pačioj Rusijoje, galėtų tai būti, kurios nori prezidentą, kaip Putiną, statyti į tam tikrus rėmus ir perspėti. Kodėl aš taip manau? Todėl, kad prisiminkime praeituose rinkimuose, kada prezidentas Putinas laimėjo rinkimus, buvo organizuojamas teroristinis aktas. Tai, na, ir aš bent jau nežinau, kad būtų tiksliai nustatyta, kas tą, gal ir buvo kokios tai versijos iškeltos, bet nepamenu, kurios pasitvirtino ar buvo patvirtintos. Tai šiandieną nenorėčiau daugiau kalbėti apie šį dalyką. Na, būtų siaubingai baisu, jeigu tai Ukrainos oficialioji valdžia būtų organizavusi. Aš manau, kad jie, nu, pakankamai dar turi to sveiko proto ir na, tokių teroristinių aktų neorganizuoja. Taip labai giliai norėčiau tikėti, kad tokių dalykų tikrai nedarė. IGIL, na, kaip yra teigiama ir Jungtinės Amerikos valstijos, tai kaip organizacija galėjo tai įvykdyti, bet kas finansavo? Kas finansavo, tai aš kaip ir paminėjau, viena iš priešiškų organizacijų arba, sakykime, norinčių statyti Putiną į vietą, na, Ukraina, man sveiku proto, tai būtų nesuprantama. Galbūt dar kažkoks tai trečias yra žaidėjas, apie kurį dabar man tiesiog netiena mintis, apie kurį galėčiau pasakyti. Bet kas baisiausia šitoj istorijoje, kad atsiranda žmonių, kurie džiaugiasi. Džiaugiasi, kad toks teroristinis aktas yra įvykdytas. Kad šeimom žmonės žuvo. Tai įsivaizduokim, kad mes, paprasti žmonės, va, dabar einam į koncertą ir žūsta. Nu, man va šito vietoj, tai aš jau tikrai nesuprantu, kodėl mes taip, nu, tampam tokiais žvėrimis, beširdžiais. Aš jau nekalbu apie oficialią valdžią mūsų, kuri net nesugeba išreikšti gilios užuojautos. Gal jau dabar kažkur tai jinai išreikšta, kai mes kalbam, bet tai turėjo būti iš karto padaryta. Tai jeigu tiek šiuo klausimu trumpai. Bet labai keista, toks man buvo sudaręs įspūdis, kad gal Lietuvos valdžia laukia ženklo iš Jungtinių Amerikos valstijų, kaip tenai bus užuojauta, nebus užuojautos, bet nepaisant to, kad visą laiką žiūri kaip saulėgrąža į saulę į tą valstybę iš už Atlanto, vis tik tai, nors ir po Baltųjų rūmų ir po Blinkeno pareikštų užuojautų, čia, na, buvo kaputila. Tai už jo tą pareikštą, galbūt ir prezidento Baideno lygmenyje turėtų būti ta už jo tą pareikštą. Taip, bet Lietuvoje Lietuvoje kodėl to nepadaro mūsų oficialiai valdžia, netelpa jokios kritikos rėmus. Nu, tiesiog gal empatijos žmogiškumo nėra paprasčiausiai. Čia yra siaubas. Čia yra siaubas. Na, o gal dėl to, gal tiesiog dabar labai užsiėmusi valdžia naujo krašto apsaugos ministro skirimu, visai nes iki penktadienį atsistatydino krašto apsaugos ministras, tiksliau dar čia jau prieš savaitę gerą atsistatydino. Taip. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas, ir nors jau Laurynas Kasčiūnas jau buvo paskelbtas jau naujuoju, jau ir buvo pasiskelbęs, kad jisai suformavęs ten savo komandą, jau dar nepaskirtas, na, dar netapęs oficialiai be prezidento dekreto ir dar neprisiekus dar Seime, jis jau dėliojo naują Lietuvos kariuomenės vadą ir dabar, na, aišku, aš tai manau, kad greičiausiai jis ir bus paskirtas, o kaip, ką jūs manote apie jį, nes bent jau susidaro iš šono žvelgiant įspūdis, kad viskas iš anksto sudėliota, kad tai turi būti Laurynas Kasčiūnas, kad Nausėda irgi sutiko su tuo, kad reiškia, reikia keisti krašto apsaugos ministrą, nors čia liko tik tai kiek pusę metų iki šitos Seimo kadencijos pabaigos. Ir, na,
nori keisti ir toks įspūdis, kad net neturi jokios įtakos. Tai nesvarbu prezidentui, kad bent jau prieš anoje kadencijoje buvo parlamentinis tyrimas, tai yra Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto parlamentinis tyrimas, specialusis apie įtakas ir užvaldymus valstybės ir tenai figuravo Laurynas Kasčiūnas kaip artimais ryšiais tuomet susijęs ir dar ėjo su dar tuometiniu MG Baltic koncernu ir ėjęs dėl balsavimo kalbėtis su to, dar su tuometinė ankštesnė aiškia, Seimo pirmininkė Irena Degutienė. Na, taigi tas toksai šleifas galimos korupcijos jis gana neramina, o čia tai milijardai krašto apsaugos ministerija. Taip, na, Kasčiūnas Irenos Degutienės buvo ir padėjėjas, tai iš tiesų jau jisai veikė gana oficialiai tuo metu. Ir na, prisiminkime Laurynų Kasčiūno jaunystę. Jaunystėje jisai ir su Murza draugavo. Pavaduotojas buvo. Buvo pavaduotojas, taip. Ir šiandieną mes matom nuotraukose Kasčiūno yra dedami tie ūsiukai ir jisai pristatomas kaip nacis, kaip kažkada tai fašistuojantis politikas. Tai šia prasme Kasčiūno praeitis tiek galimai korupcinė, tiek galimai jo ultradešinioji nėra labai jau palanki mūsų valstybei, ypatingai šitoj geopolitinėje situacijoje. Ir aš manau, kad jau savaitė prezidentas negali priimti sprendimą būtent Kasčiūno klausimu. Manau, kad ir tai yra analizuojama. Kodėl? Jeigu Kasčiūną įsivaizduojam, prezidentas teikia užimti pareigas krašto apsaugos ministro, dar vienas bus sukurtas instrumentas Rusijai į mus žiūrėti kaip ir į Ukrainos banderas, kurie priešiškai yra nusiteikę prieš Rusijos valstybę. Ir tokiu būdu, na, ir tas nutarimas, kuris yra siųsti karius, instruktorius į Ukrainą, dar sudarys didesnę riziką mums kaip valstybei, būti įtrauktas į karo veiksmus. Žinoma, aš suprantu, kad Rusijai šiandieną nėra ir pajėgi, ir nėra... galbūt tokio poreikio pulti Lietuvos, tačiau Kasčiūno paskirimas krašto apsaugos ministru dar papildomai duos Putinui, Rusijos federacijai, visai propagandai kalbėti, žiūrėkit, o ką čia Pabaltijis daro, kokios skiria ministrus ir panašiai. Tai šia prasme aš tikiuosi, kad prezidentas neskirs Kasčiūno, o jeigu paskirs, tai bus padaryta dar viena žala, kaip ir tas nutarimas, dar netitaisytas, dar neištaisytas, taip ir Kasčiūno paskirimas krašto apsaugos ministru bus padaryta, na, sakykime, keliais aspektais žala. Būtent, kaip minėjau, Rusijos propagandai bus sudarytos dar papildomos galimybės ir sąlygos kalbėti apie vakarų visą pasaulį ir tame tarpe Lietuvą. Antras dalykas, tie korupciniai, galimai korupciniai dalykai irgi šiandieną nebereikalo apie juos yra kalbama. Tai ar mes, kaip Lietuva, žmonės, piliečiai, galėsim pasitikėti toms investicijoms, kurios bus daromos į krašto apsaugą, ar mes galvosim, kad tai yra tik tai korupciniai susitarimai kažkokie ir tai bus, nu, tik tai diskredituojama visa kraštos apsauga. Aš manau, kad netgi ir pati jau krašto apsaugos sistema turėtų aišku duoti signalą, kad prie šitos situacijos, ką pasakė Anušauskas beje, ir jau yra kviečiami į generalinę prokuratūrą liudyti ir pats Anušauskas ir ekonomikos ministrė ir Raimundas Lopata nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto ir taip toliau. Ta prasme, iš tikrųjų tai yra labai rimti klausimai ir jų taip paprastai palikti negalima. Na ir turbūt dar vienas aspektas, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra
tai, kad Laurynas Kasčiūnas yra na, jau priklyjavęs etikečių partijai Alternatyva Vokietijai, kuri yra antra pagal dydį partija šiuo metu Vokietijoje, kuri yra labai įtakinga Bundestage. Ir išvadinti partiją, pavyzdžiui, prokremlišką, kai ten visa krūva yra generolų, provakarietiškų ir pro NATO tų generolų, ir kurie tikrai tenai yra už Vokietijos brigadą Lietuvoje ir galima sakyti, plėšėsi paskutinius marškinius, kad čia ta brigada būtų. Ir dabar ateina toksai ministras, kuris, sakykim, tą mūsų sąjungininkus, vokiečius, jisai išvadina juos prokremliniais. Tai jūs dabar įsivaizduokit, toksai krašto apsaugos ministras, ar jūs įsivaizduojat, kaip toksai krašto apsaugos ministras bendraus su, pavyzdžiui, tenai, su Vokietijos atsakingais politikais, nuo kurių priklauso ir kurie turi didžiulę įtaką Vokietijos brigados ateičiai dėl Lietuvos. Nes kartais susidaro toks įspūdis, na, bent jau man asmeniškai, kad Laurynas Kasčiūnas ten aiškina, kad va, čia mes kaip padarysim, kiek jau čia bus iki naujų metų, ten 150 vokiečių. Tai bet tu žodžiais gali daryti vieną, bet veiksmais tu gali daryti taip, kad čia ta Vokietijos brigada neatvyktų, nu, tai tu išvadink pagrindinę partiją, nu, vieną iš pagrindinių partijų, taikingiausią partiją, kad jie yra prokremliniai. Na, toks įspūdis, kad taisi bando sugadinti tuos santykius su Vokietija. Ką jūs manote? Taip, tai čia būtų galima turbūt šiuo klausimu ir dėti tašką dėl Kasčiūnų, būtent šitas jo pasisakymas iš tiesų gali labai, o gal jau ir pakenki santykiams. Dar mes negalim šiandieną atsakyti šitą klausimą, tačiau jo skirimas krašto apsaugos ministru gali tik tai dar pagilinti ir pasunkinti būtent, kada mes kalbam apie Lietuvos saugumą. Mes iš tiesų su Vokietijos pajėgomis čia Lietuvoje galim jaustis daug saugiau, nes, na, įsivaizduokim dabar, atsistokim į Rusijos pusę, ar tokio atveju Rusijos karinį galę norės rizikuoti. Manau, kad tikrai nenorės rizikuoti, bet Kasčiūno tokie pasisakymai gali tiesiog sugadinti tai, kas jau daug metų yra kuriama ir daroma. Ir tos visos investicijos, kurios yra numatytos, statyti pastatus Vokietijos karių šeimoms, kad galėtų apsigyventi, na, kam tada tai bus daroma, jeigu šituos santykius tokiu būdu mes sugadinsim. Aš manau, kad prezidentas turėtų įsiklausyti visus šituos argumentus ir aš šiuo atveju nenoriu kalbėti apie Kasčiūną kaip apie, nu, kaip sakyt, asmenį. Jis yra dešiniųjų politikas, konservatorius, ten turintis tam tikrą populiarumą, bet reikia ir patiems konservatoriams galvoti, ir pačiai Šimunytei reikia galvoti. Jie iš tiesų taip elgiasi labai neatsakingai. Labai neatsakingai. Ir pati prezidentas stato šiai dienai į tokią, kaip sakyti, situaciją, na, nepavydėtiną. Tai, na, manau, kad prezidentas turės stuburą ir atlaikys tą konservatorių šiuo atveju spaudimą. Reikia įtart, kad konservatoriai iš tikrųjų, nu, iš vienos pusės sako, kad mes čia už Lietuvą, kad čia reikia finansavimo, kad mes viską padarysim, kad Lietuva būtų saugi. Bet veiksmai, nu, yra priešingi, atvirštiniai. Mes, kaip sakyt, matom, kad yra kuriama tokios situacijos ir tokia aplinkybė, kur na, sunku prognozuoti, kas bus toliau. Na, viešoje erdvėje taip pat bando tarsi sudaryti tokį įspūdį iš viešosios žiniasklaidos, ten tų pranešimų, iš citatų, ką politikai kalba ir panašiai, apie tai, kad tarsi čia kovoja tikros dvi skirtingos galimai grupuotės dėl to, kokia ginkluotė bus prioritetinė ir ką dabar turėtų gavusi tos kelis milijardus, kam išleisti krašto apsaugos ministeriją. Ir bandoma pateikti bent jau iš kuluarų, iš Seimo, iš prezidentūros, kad na, prieš tankus, už kuriuos buvo Arvydas Anušauskas, reiškia, kovoja ta dronininkų ta visa grupė, kad reikia, kad daugiau dronų.
Tai, bet ar tai aš pagalvojau, ar tai nėra vėlgi priedanga, ko mes nematome ir priedanga, kas buvo išlindę per tą Seimo jau minėtą Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto parlamentinį tyrimą Lauryno Kasčiūno ryšiai su MG Baltic koncernu, kuris, kiek mes žinome, tai jisaigi turi ir statybos labai didelė tenai tą sektorių. Ir ar čia nėra, sakykime, vėlgi statybiniai galimai tie užsakymai, nes ir kariniai miesteliai, ir kiek reikės būtų pristatyti vokiečiams atvykti jų šeimoms, o jeigu sugadins, sakykime, santykių su Vokietija, tai vis tiek jau užsakymai bus, statybos bendrovė ten ir bendrovės ten statys, o paskui kas jose gyvens, tai jau jie pasižiūrės, bet esmė tai iš dabar, šiandien ir dabar užsakymai, ne tik tai tenai dronų užpirkimas, bet galimai ir statybiniai užsakymai. Na, apie tai kol kas, tai aišku, mes tik tai galime spėlioti, svarstyti, kelti savo hipotezės, nes kol kas tų kontraktų turbūt mes dar nežinome, kas tenai statys, ar jau pasirašė, ar prieš pasirašant Anušauskas kažkaip keistai atsistatydino, mes, nu, kol kas, žiūrėkit, politikoje tokių dalykų nėra, ne, niekas nepasakys, kas ten iš tiesų yra. Taip, yra dalykai, kurie yra slapti ir yra dalykai, kurie turi būti vieši. Tai manau, kad kada mes kalbam apie statybas, apie daugo pobūdžio investicijas, tai turėtų būti vieša, čia net negali būti klausimo. Kada mes gal kalbam apie įrangą, ar tai būtų tankai, ar tai būtų dronai, galbūt čia ir ne viską mes galim suprasti. Bet taip. Svarbiausia, kad tai būtų, kad tai būtų ekspertų taip. Įvertinta ir čia turėtų būti kuo mažiau ginčių. Sakykime, aš šiandieną tikrai negaliu pasakyti, kas yra geriau, tik tai tie, kurie stebi, na, sakykime, karo veiksmus Ukrainoje, kaip tenais vyksta, ir iš to daryti kažkokias išvadas, bet mes matom, kaip keičiasi iš visos technologijos ir visą sampratą. Taip, kad čia tikrai nėra labai paprastas dalykas ir labai sudėtingas. Ir labai gaila, kada mes bet nueinam į tokius klausimus mūsų valstybėje, na, apie kuriuos tiesiog, na, mes, kaip paprasti piliečiai, turėtume žinot, kad viskas bus padaryta dėl mūsų saugumo tai, kaip reikia. O šiandieną tai, kas vyksta, tikrai to pasitikėjimo jausmo tikrai nėra. Tai va čia, aš manau, yra didžiausia problema. O Kasčiūnas ar ten su Mockum, ar ten su kitais, jeigu tai yra susitarimai, korupciniai susitarimai, jie turi būti tyriami, jie turi būti nustatyti ir turi būti atiduota teismui. Tai va šito vietoje jau man yra sudėtingiau kalbėti, aš tokiais atvejais, kaip sakyt, palieku trečiajai valdžiai, svarbu, kad ir ketvirtoji valdžia neleistų, na, kaip sakyt, ir tai pačiai prokuratūrai miegoti ir tom institucijom, kurios turi užkardyti tokius dalykus, kurie gali kenkti mūsų viešųjų lėšų naudojimą. Šiandieną, sakykime, yra kalbama, kad reikia ten padidinti finansavimą, kad tai reikia jau 4% kad jau taip didinti, o kada nėra pasitikėjimo, tai kam to reikia, jeigu mes matom, kad nesugebama yra įvertinti, ko šiandieną mums iš tiesų reikia labiausiai. Na ir dar vienas būtų klausimas, tai mes jau tą tada Kasčiūno temą uždarysime šį kartą. Žinot, kai buvo gana plati medžiaga apie jo susitikimus ir ėjimus pas Degutienę ir jo ryšį su to MG Baltic ir bandymus ten įkalbėti Degutienę, ir kai jisai išlindo iš šitos bylos sausas, nors kiti, kai tame tarpe ir, pavyzdžiui, Vytautas Gapšys šiuo metu yra įkalinimo įstaigoje ir tas pats buvęs viceprezidentas, pavaduotojas Mockaus irgi yra įkalinimo įstaigoje, kiti tenai buvo baudomis nuteisti parlamentarai, o Kasčiūnas išėjo iš šitos bylos sausas, tai toks yra negeras įspūdis ir galbūt tokia negera nuojauta, ar tik nėra. Ir ar nebus štai šitas politikas, na, galimai slaptųjų tarnybų pakabintas, ar kažkokių kitokių grupuočių, kurios padėjo jam sausam išeiti iš šitos bylos, nes medžiagos buvo labai daug, tą rodė Seimo parlamentinis tyrimas, tačiau, na, Kasčiūnas kažkaip stebuklingai netapo Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku. Tai mes matom, kad mūsų valstybėje, na,
lieka tokie klaustukai, į kuriuos nėra atsakymų. O ypatingai trečioji valdžia šiuo atveju generalinė prokuratūra, operatyvinės tarnybos departamentas, departamentas turi atlikti savo darbą ir negali likti jokių klausimų. O šiandien iš tikrųjų, ką jūs, gerbiama Giedre, teigiate, likę tie klausimai, juos nėra atsakyta. Jie kabo ore ir žmonės nepasitiki mūsų valstybė. Nepasitiki pirmąją valdžią, nepasitiki antrąją. Aš beje turiu apgailestauti, kad ir ketvirtoji valdžia neatlieka savo pilnai funkcijų. Kodėl neatlieka? Man šiandieną sunku atsakyti, kad jūsų laidose tai yra keliamas klausimas, bet ar pakanka tų žiūrovų, kurie išgirsta šiandieną, turbūt irgi, kaip sakyti, na, viskas yra daroma, kad kuo mažiau girdėtų, kuo mažiau matytų, ir čia tenka irgi apgailestauti. Aš, sakykime, labai džiaugiuosi, kad yra tokios laidos kaip Karštas komentaras, ir tikrai žmonės gali tą, na, kaip sakyti, kitą pusę išgirsti, ir na, tiesiog norisi palinkėti, kad žmonių daugiau ir daugiau tokias laidas žiūrėtų ir galėtų susidaryti savo nuomonę, savo poziciją. O šiandieną, kada mes žiūrim į sisteminę žiniasklaidą, jinai yra formuojama tam tikra kryptimi, kaip kažkam tai yra, na, tuo metu naudinga, turbūt tai būtų galima pasakyti. Keletą savaičių kažkaip atkreipiau dėmesį mūsų laidose į tai, kad gal mums nereikėtų vartoti žodžio sisteminė ar sistema, nes Lietuvoje tos sistemos kaip ir nėra, čia pas mus tik tai klanai. Tokia turbūt klanų įtakojama, klanų veikime, nes ta sistema, tai jinai jau dabar pasidarė klaninė iš tiesų Lietuvoje, nes yra tam tikri klanai, tai energetinis, tai tiesiog sauginis tas klanas. Na ir labai lengva matyti, kas kokią įtaką ir kam daro. Ir aš tik tai, va, jau perinant prie žiniasklaidos, va, jeigu įsivaizduokit, yra politikas, kuri ištraukia, tai čia gali ištraukti tik tai, na, sakykime, aš manau, Valstybės saugumo departamentas, čia mano asmeninė nuomonė, gali ištraukti iš baudžiamosios bylos. Tai ir jeigu dabar tas politikas, na, įsivaizduokit, jisai yra, tampa to saugumo komiteto Seime pirmininku, tai ar ne iš čia ir atsiranda paskui tokie nutarimai Seimo, kaip 100 karių siuntimas, na, tiksliau pavadinta karinė mokymo operacija į Ukrainą, Ukrainoje. Tai tada tu nieko negalvoji, tu tiesiog aklai gini tą liniją, kuri yra tau nurodyta, ir tu net negalvoji, kas bus, kokios bus pasekmės. Tau yra pasakyta taip ir tu eini taip. Ir, pavyzdžiui, kiek mes dabar kalbėjom su Seimo nariais, skirtingų frakcijų, kai kurie vos neverkė, sako, mes buvom apgauti. Mes buvom tikrai apgauti, mums sako, Kasčiūnas visai netaip pristatė šitą klausimą. Kad žodis Ukraina, sako, net išaiškinamam rašte nebuvo ir net nebuvo žodžio, kad, reiškia, bus siunčiami į Ukrainą kariai, nes karys ar karys instruktorius, tai jisai yra kariškis, tai čia absoliučiai tik tai žodžių žaismas ir manipuliacija. Bet iš tiesų tas nutarimas Seime buvo priimtas ir, na, tik tai kyla tokių abejonių, kad tik tai tie, kurie veikia konkrečiai su toms slaptosiomis tarnybomis, gali užliuliuoti, apgauti ir apgaulę, na, prastumti tokį Seimo nutarimą. Ir aš tik tai dar vieną tokią retoriką pasakysiu, kad aš čia kaip kalbėjom su vienu amerikiečiu, kuris ilgą laiką dirbo JAV valstybės departamente ir buvo ten atsakingas už tą visą rytų Europos ten tą visą bloką. Tai aš kaip mes išėjo kalba apie valstybės saugumą Lietuvoje departamentais, taip nusijokė, sako, nu, aš labai bijau, kad jisai yra, sako, mūsų CŽV padalinys, tik tai arba filialas. Na, tai ir tada kyla visokių, žinot, klausimų. Bet jūsų valstybės saugumo departamentu ir jūs, na, kaip sakyt, per jį esate nukentėjęs, jų buvo ir sumanipuliuota, ir surengta jums irgi apkalta, tai mes gal tada pradėkim nuo to ir paskui perėsim prie tų 100 karių, kurie kažkaip labai gražiai nuo 60 iš praeitų metų padidėjo ir kažkaip niekas nesiunčia.
Sako, niekas nesiūs, bent žiniasklaidoje ir 15 minučių ir Delfis aiškina, nesiūs. Bet jie kas metai didėja, nors karas Ukrainoje vyksta ir Seimo nutarimuose jų skaičius didėja. Taip, tenka prisiminti tą laikmetį, kada buvo suorganizuota prieš mane apkalta. Reikia pabrėžti, kad aš 4 kartus esu laimėjęs vienmandatėje rinkimuose. Žmonės manimi pasitikėjo, mane rinko ir kai kam žinoma tas nepatiko, be abejo, pirmiausiai oponentams. Kaip valstybės saugumo departamentas į tą visą situaciją žiūrėjo, man sudėtinga atsakyti tą klausimą, tik tai tie galiu pasakyti, kad kada buvo pradėta apkalta prieš mane, aš kreipiausi į generalinę prokuratūrą, kad generalinė prokuratūra pradėtų prieš mane iki teisminį tyrimą, galbūt aš padariau kažkokį tai nusikaltimą. Generalinė prokuratūra atsakė, kad mes prieš mane neturi jokių požymių, kad galėtų pradėti taikyti teisminį tyrimą. Tada aš ėjau į Valstybės saugumo departamentą pas poną Jauniškį, departamento direktorių. Aš klausiu pas jį, gal jūs turit kokių tai duomenų, kad aš kažką tai padariau, kur, dėl ko galėčiau būti pažeidžiamas, galėtų manimi naudotis dėl valstybės paslapčių išsaugojimų. Jis man atsakė, kad jokių neturi man tuo klausimo priekaištų. Tai iš tiesų tada kyla klausimas, o kodėl toks dalykas buvo padarytas, kam tai yra naudinga. Aš po šiai dienai atsakymų neturiu. Be abejo, oponentams tai yra naudinga. Kodėl Valstybės saugumo departamentui tai yra, kaip pasakyti, nu, tokia įvykdyta, nežinau, užduotis, galbūt jie taip galvoja, aš į šitą tikrai klausimą atsakyti pilnai negaliu. Tik tai, na, galbūt taip iš eilės keletą momentų, kad na, vis tiek žiūrovams reikia žinoti tie, kurie galbūt likusios kažkokios abejonės. Aš, sakykime, aš žinau, ką aš, kaip aš veikiau, kaip aš tarnavau valstybę, aš tikrai žinau, kad aš iš širdies tarnavau. Ir šiandieną tą galiu pasakyti, kad nesijaučiau kažką tai padaręs tokio, dėl ko turėčiau gailėtis ar turėtų man būti gėda. Tai galbūt nuo pradžios aš, kada pildžiau anketą, nepažymėjau, kad pažįsto KGB darbuotojų. Nu, šiuo atveju Vojeika, kuris, turiu pasakyti, buvo konservatorių rėmėjas, galbūt netiesiogiai, bet per Dujetekaną. Taip, jisai buvo Vojeika viceprezidentas. Viceprezidentas, taip. Tai buvo konservatorių rėmėjas ir jis ir man tą pats yra sakęs, ir kad KGB darbuotojas yra buvęs. Nu, kitaip tariant, žmogus elgiasi taip, kad na, nebūčiau kažkur tai neinformuotas, kokia jo yra praeitis. Tai dar čia reikėtų turbūt pažymėti, kad tie, kurie dirba ypatingai energetiniam sektoriui, Lietuvoje jie turėjo, ten irgi ten aš kiek girdėjau, kad nors 200 klausimų užpildyti Valstybės saugumo departamente, atsakyti visokius klausimus. Bet tas klausimas anketoje neskamba apie KGB, skamba apie žvalgybininkus ir apie esamų valstybių žvalgybininkus, esamus arba buvusius. Bet neina kalba apie KGB, ir tuo labiau buvusios valstybės, nes jisai buvusios... Pats klausimas taip suformuluotas. Taip suformuluotas. Ir aš į tą klausimą atsakau, kad ne, nes aš jį taip supratau, aš net negalvojau apie tą vojeką, aš taip supratau. Kada manęs paklausė valstybės saugumo jau darbuotojai, aš jiems atsakau, kad taip klausimas suformuluotas, o dėl kitų žmogaus, kad aš pasakau, kad taip net nepagalvojau, tai yra sukeičiami mano atsakymai, kažkodėl tai sukeičiami, aš prašau, kad man duotų garsų įrašą, man neduoda garsų įrašą, aš jau suprantu, kad jau čia kažkas yra daroma prieš mane ne taip. Ir aš klausiu kitų Seimo narių, o kaip jūs, kurie turit leidimus dirbti su visiškai slapta informacija, sako, mes irgi lygiai taip pat atsakė. Aš kelių paklausiau, nedaug, aš kelių paklausiau, tai kaip susitarė, sako, irgi taip pat parašėm, kad ne. O tai sakau, ką jūs Dano Arlausko nepažįstat, pažįstam. Tai va. Ar tai nereikia pažymėti? Reiktų pažymėti. Tai taip, taigi Danas Arlauskas buvęs aukštas KGB pareigūnas. Taip. Reikėtų pažymėti. Kodėl nepažymėjot? Lygiai taip pat jie apie tą klausimą pagalvojo. Dabar, ir jiems apkaltos nebuvo? Ne, nebuvo, todėl kad... Nors jie savo anketose nenurodė. Pažįsta buvusi KGB taip, apkaltos, pareigūną Daną Arlauską. Dabar
Aš ir su advokato kalbu, sakau, klausykit, nu, įsiskaitykite šitą klausimą, ir advokatas įsiskaitum tikrai, nu tikrai tas klausimas taip neskaba, tai siūlo advokatas, reikia kreiptis į kalbos ekspertą. Kalbos ekspertas išaiškina, kad tikrai tas klausimas yra nekorektiškas ir negali būti jų sėkmingų atsakymų. Tai Konstitucinis teismas pažymė, kad tai aš bandžiau nuslėpti viską, nors jokių požymių, kad aš reičiau nuslėpti, nebuvo, nes aš ir patiems Valstybės saugumo departamento pareigūnams iš karto pasakau, kad taip, pažįstu, kada manęs paklausė. Taip, žinau. Suprantat, nu ta prasme, pagrindo jau manim netikėti nėra. Jau, kaip sakyti, jau šitas nuimtas pagrindas nepasitikėjimo, kad aš tą klausimą sąmoningai bandau nuslėpti. Dar daugiau. Loretos Graužinienės kaip Seimo pirmininkės 2015 metais buvo pasirašytas potvarkis, kur jinai prašo, kad komitetų pirmininkai, Seimo vicepirmininkai turi pildyti tokią anketą, kad galėtų dirbti su visiškai slapta informacija. Šitas potvarkis yra neteisėtas. Jisai turėtų būti arba statute, arba įstatyme, kad komitetų pirmininkai ir Seimo... Taip. Tai Konstitucinis teismas irgi turėjo nagrinėti ir šiuo aspektu. Konstitucinis teismas nenagrinėjo, tiesiog pasakė, kad aš sąmoningai padariau klaidą. Ai, sąmoningai? Taip, sąmoningai padariau klaidą. Čia kaip aš atsit sąmoningai, tyčia, LRT komisija nusprendė, kad aš atsit sąmoningai, tyčia, parodžiau ten tą VŠI mėlyną geltoną sąskaitą, kuri buvo tenai doleris. Ir, reiškia, nepaisant to, kad tenai patvirtino pats Ohmanas, kad tenai ukrainiečių klaida, čia ne mano klaida, čia ukrainiečių klaida, bet Gorienė sąmoningai tyčia, taip jų sąmoningai tyčia. Tai vat, matot, kaip galima viską įvilkti. O žiniasklaida. Jekalaitis dėmesio centre, manęs klausė, tai jūs buvot perspėtas. Aš sakau, nepamenu, kad būčiau perspėtas. Ai sakė, kad jūs buvot perspėtas. Kad aš buvau perspėtas dėl tų asmenų, dėl Vajeikos ir panašiai. Nu, jis neįvardino, kad dėl Vajeikos, bet taip supras, kad iš tos pažymos, kurią parašė Valstybės saugumo departamentas, tai supras, kad taip jisai jau tą klausimą ir teikiamą. Aš kreipiuosi raštiškai į Valstybės saugumo departamentą, ar aš buvau perspėtas. Man atsako, kad aš nebuvau jokio klausimo perspėtas. Buvo tik tai 2007 ar 8 metais, dabar 7 berods, kada buvau už Kirkilo patarėjas vyriausybėje, buvo toks operatyvinės pokalbis su Valstybės saugumo departamento darbuotojais ir jie tik tai mane perspėjo, kad neiki į Rusijos ambasadą, ten gali būti žvalgybininkų, kad nepapulti į blogas rankas, kad nepapulčiau. Tai buvo ne perspėjimas, operatyvinis tik tai pokalbis. Bet šitą dalyką pateikia, kaip jau šiuo atveju komiteto pirmininkas Bakas tuo metu buvo nacionalinio saugumo ir gynybos, kad tai buvo perspėtas, žiniasklaida sako perspėtas, kitos laidos sako perspėtas ir sudaroma tokia, kaip sakyt, nu, nepasitikėjimo banga mano atžvilgiu. Nors Valstybės saugumo departamentas aiškiai savo, kad nebuvo perspėtas. Tai šiuo atveju matot, kaip galima, nu, ir spėkim iš trijų kartų, ar komisijai tai būtų įdomu, kad žiniasklaida šiuo atveju teikia tai, kas yra, nu, iš tikrųjų melas. Na, tiražavo. Ir tiražavo. Tiražavo melą. Taip, tiražavo melą. Galim sakyti, dezinformavo. Dezinformavo. Jis tyčia sąmoningai, jeigu žmogus nėra perspėtas, o tu sakai, kad yra perspėtas. Tai vat, matot, kas čia tyčia sąmoningai veikia? Tai vat čia šiuo atveju ir labai gaila dėl mūsų valstybės, kada žmonėms galima suformuoti nuomonį, o kaip reikia. Tam tikrom, kaip jūs sakot, klanams, tam tikroms jėgoms, mes kaip sakyt, nu, ne viską žinom, ne viską galim, kaip sakyt, sužinoti ir kas yra, kas po to slypi. Aš ir po šiai dienai, kaip aš jau ir pradžio minėjau, tikrai nežinau, bet kad galima suformuoti apie asmenį blogą įvaizdį, tai tikrai galima. Ir tas buvo padaryta, na, aš atsistatydinau. Ir na, kaip sakyt, sau daviau tokią kad užduoti, kad ne Valstybės saugumo departamentas turi spręsti. Ne Konstitucinis teismas, kur beje aš tik tai vienas Seimo narys ir kad ten aš pradėčiau išdavinėti valstybę, nu visiškai nesąmonė. Aš turiu minį, kada Konstitucinis teismas tokį priima sprendimą irgi turėtų visą visumą įvertinti. Aišku, aš dabar suprantu, kad jie savo pasiliko tokią teisę, padarė klaidą, pats kaltas.
Mes nesigilinsim, ar tu sąmoningai ją padarėjai, nesąmoningai ją padarėjai. Va. Bet pats kaltas, kad tu ją padarėjai. Mes tai, nesigilinsim, bet pervažiuosim buldozeriu. Buldozeriu, taip. Tai Seimo nariam, žinoma, jau buvo nepatogu ir jie nebalsavo už mano apkaltą. Nes, o čia, žinokit, Lietuvos radio televizijos komisijai vienbalsiai gražiai sukiškėlė rankutės, gorienė, sąmoningai, tyčia. Dabar aš mačiau komisijos tą darbą jūsų komisijos atžvilgiu ir vienas komisijos narys kaip ekspertas kalba apie sąskaitas. Ir jisai sako, kad sąskaita nieko nereiškia, reiškia tik tai čekutis, kuriame, kaip aš supratau, nieko nesimato. Bet yra čekutis. Ne, toje kopijoje, kur aš turiu. Tai dabar, jeigu jūs pakalbėtumėte su buhalteriu, su mokesčių inspekcijos ekspertu, tai pirmiausiai pasakytų, kad visi duomenys yra pirmiausiai surašomi kur? Ne į čekutį, o duomenys yra surašomi į sąskaitą. Ir jeigu ta sąskaita yra oficiali, tai ir jinai yra pagrindinis dokumentas. O komisijos narys, kaip ekspertas sąskaitų, savo, kad čekutis yra pagrindinis. Suprantat, tai jau skamba negražiai. Vis tiek komisijos narys turėtų, galbūt jisai ekspertas, aš nežinau, bet manau, kad jisai ne to klausimo ekspertas. Jisai būtent kaip komisijos turėtų gilintis į pačią esmę. O ten esmė, jūs gavot sąskaitą. Aš kaip suprantu, jūs gavot iš patikimų šaltinių sąskaitą. Patikimų šaltinių ir ne vieną sąskaitą. Ir jeigu dar ne viena sąskaita, tai jūs pilna teisė turite. Jūs pilna kad tenai nevažiavo daryti kažkokio atpalaiduojančio masažo ir taip toliau. Jūs kaip ketvirtoji valdžia, jūs turite pilną teisę tai ir pateikti visuomeniai. O tas čekutis, jis gali būti kaip papildomas jau. Bet jau jisai turi tada įrodinėti. Tikrai ne jūs, nes jūs jau gavot... Bet jau LRT komisija nusprendė, kad aš čia sąmoningai tyčia. Tai va čia šito vieto irgi mes, na, aš Aišku, esu... Aišku, dar teismas savo žodį pasakys, bet žinot... Aš esu vadovavęs informacinės visuomenės plėtros komitetui. Ir atsiskaitydavo būtent tam komitetui, kuriam aš esu vadovavęs, būtent šitą Lietuvos radžio ir televizijos komisiją. Ir, na, aš manau, kad Seimo nariai, kada vykdo kontrolę, turėtų ir į tokius dalykus labai atkreipti dėmesį. Ar nėra komisija angažuota, ar nėra komisija specialiai vykdanti tam tikras užduotis. Jeigu bus nustatyta, kad specialiai yra vykdyti tam tikras užduotis, o čia užduotis kokia? Uždaryti portalą, kad jūs negalėtumėte, na, skleisti savo žiūrovams na, tą medžiagą, kurią jūs surenkat, kurią jūs turite ir kad žmonės turėtų, na, sakykime, platesnį tą supratimą, kas vyksta mūsų valstybėje. Tai tikrai dėl tokios, na, sakykime, jeigu ir klaida, nu, žmonės kaip ir mano atveju. Taip, jeigu ir klaida, bet ar tai jinai buvo sąmoninga, kai tu turi visą krūvą sąskaitų? Apie ką kalba reina? Ir to, ant tos sąskaitos nebuvo jokios buhalterės pastabos, kad čia, žinot, netitinka, kad čia ukrainiečių klaida. Taip. Nei per 22 metus, nei nežinau, tenai kiek gal dabar pastebėjo, bet ir per 23 metus aš nemačiau, kad ten būtų kažkokia pastaba, kad čia neatitinka. Pavyzdžiui, prie kitų buvo, čia nėra, čia iš ankstinės, čia tas, čia nas, čia tokios sąskaitos trūksta. Ten buvo buhalterės ranka, ten prirašyta visokių pastebėjimų. Ant šitos sąskaitos jokio pastebėjimo nėra, kad čia kažkas kažko neatitinka. Tai, matom, tai aš kaip... dėl to, ir kadangi tai buvo ne viena sąskaita, kai žinai, gali, kai va, jeigu tu gauni kažkokią vieną ir tu galvoji, tai tada gali sakyti, pakišo ir taip toliau. Bet jeigu čia yra na, buhalterija ir čia yra ne viena sąskaita ir ant jos nėra jokios pastebėjimo, o čia 22 metai, tai tada ir kyla klausimų, daug klausimų. Tai jau po to dabar, kai pasakė Ohmanas pats pripažino, na čia yra, čia ukrainiečių klaida. Tai čia, jeigu ukrainiečių klaida, tai tada čia negorė tada jinai netyčia ir nesąmoningai. Tikrai. Bet LRT komisija net nesigilino. Jinai iš anksto sprendimą pasirašė, kad gorienė kalta. Jinai tyčia, jinai sąmoningai.
Taip, tai vat mes matom vieno atveju net jokio tyrimo. Taip. Kur galėtų būti tas tyrimas, o kito atveju iš karto aišku, kad kalta. Iš karto kalta. Aš jau gaila, kad mūsų valstybė taip yra. Taip, iš karto pranešimas atvykti į komisiją, ten ir man ar atstovui, jau iš karto dėl nuobaudos skirimo, jau iš karto nuspręsta bus nuobauda, bus tau skirta bauda, nes tu jau iš karto esi kalta. Na tai... Čia vadinasi, čia tokia demokratija. Čia va tokia demokratija ir dar kartą pasikartosiu, jeigu jau komisijoje norima priimti sprendimą, tai jisai turi būti išnagrinėtas visapusiškai. Bet jau pavadintų demokratiją. Taip, bent jau išklausytų. Sakytų, žinot, mes išeinam, jūs išeikit, mes dabar pasitarsim čia, 10-15 minučių pasitari, kavą pageri, pavaidini tą pasitarimą. O čia jau, nieko, viskas, sprendimas yra. Ekspertai ir sąskaitas turėtų irgi sugebėti vertinti, taip, turėtų pasikviesti mokesčių inspekcijos, kaip mokesčių inspekcija, ar bent jau eilinį buhalterį pasikviesti, kuris aiškiai pasakytų, kad pirmiausiai tai yra sąskaita, kadangi ten yra PVM'as nurodytas, ten yra įmonės rekvizitai ir taip toliau, taip toliau. Taip, bet jie žino dar, ką sako. Jiems jau buvo viskas nebeįdomu. Jie nusprendė tyčia ir sąmoningai. Vat jie ėjo ant to tyčia ir sąmoningai. Nu tai ką. Gaila. Taip, o dabar tada gaila. Įdomu, kaip su tais 100 karių siuntimu. Tai čia tyčia ir sąmoningai. Va čia tai yra tyčia ir sąmoningai. Nes čia buvo Seimo nariai praeitų metų gruodžio 21 dieną apgauti dalis jų, nes aš sakau, čia ne vienas pas mane buvo atėjęs į redakciją, aiškino aplinkybės, kaip viskas buvo. Kai kurie tikrai, nesakysiu pavardžių, na, buvo su ašaro makyse, sakė, siaubas, patikėkit, mes buvom tikrai apgauti. Aišku, sako, mūsų kaltė, kad mes neįsigilinom į tai, bet patikėjo Laurynu Kasčiūnu, kaip jisai pristatė ten NATO, Europos Sąjungą, apie Ukrainą net nebuvo nei žodžio. Ir iškinamajam Seimo rašte, tam nutarimo, tam išaiškinimo rašte, nebuvo Ukraina nei vieno žodžio, bet 11 punktas sako karinėje mokymo operacijoje Ukrainoje. Ir aš žinot, ką noriu čia dabar atkreipti dėmesį, kad taip pat buvo 22 metais, gruodžio 23 dieną, taip pat prieš kalėdas, taip pat paskutinis posėdis, na čia buvo prieš paskutinis, ten paskutinis, taip pat buvo, reiškia, balsuojama, tik papildytas tas 11 dar punktas, irgi karinė mokymo operacija Ukrainoje. Tik tada, 22 metų gruodžio 23 iki 60 karių ir civilių krašto apsaugos sistemos tarnautojų, o 23 metais iki 100. Tai jeigu niekas nieko nesiūs, kaip aiškina 15 minučių, kaip aiškina Delfis, nes ten paneigė, kad čia, ką sako generolas Tutkus, tai yra melagystė, nes to nebus. Tai kodėl ant Seimo nutarime tie skaičiai auga? Žinot, Giedrė, kas čia yra man nesuprantama, keista, aš jau vieną kartą jūsų laidoje kalbėjau, kad tai man skamba kaip Lietuvos nepriklausomybės išdavystė, kad tai yra kvailas sprendimas, visiškai sveiko protu nepaaiškinamas. Mes siunčiam 100 karo instruktorių, taip? Teoriškai. Galim nusiųsti 100 karių. Tie kariai, instruktoriai Ukrainoje, na, kad padėtų kariauti ukrainiečiams, nelabai turbūt ką galės padėti, nes 100 ne tas skaičius, kuris galėtų padėti. Dabar, kad mokins pačioj Ukrainoje, nu ar yra tenais tokios sąlygos, kad mokint? Mes matom, kaip yra paleidžiamos tiksliojo pobūdžio raketos ir yra sunaikinami ir mokymų bazės ir taip toliau, ir taip toliau. Tai reiškia, ir šia prasme mes rizikuojam ten siūsdami. Mes matome, kad turim pavyzdžius, kaip toj pačioj Didžiojo Britanijoje ar toj pačioj Vokietijoje, net ir Lietuvoje pas mus yra vietos, kur tikrai galima, kur yra ruošiami. Pernai buvo ruošiami, tikiuosi, kad ir šiemet ruošiami, ir tai yra suprantama, ir tai yra visiškai logiška. Dabar, kodėl ten siūsti, tai man vėlgi, na, nemėgsiu aš sąmokslo teorijom kalbėti, bet man čia sąmokslo kvepia. Ir kaip jūs pradėjot nuo Valstybės saugumo departamento ir to pačio Kasčiūno, kažkas tai čia yra ne taip, nes, na, mes per daug rizikuojam. Mes mūsų valstybės ateitimi tokiu būdu per daug rizikuojam ir ar reikia taip rizikuoti?
Aš neturiu atsakymo, kodėl taip yra elgiamasi. Tas pats Kasčiūnas, jeigu bus patvirtintas krašto apsaugos ministru, tai aš sakysiu, kad tikrai mus valdo mums nedraugiškos valstybės. Turi milžinišką įtaką priimti tokio pobūdžio sprendimus, kad galėtų po to daryti revančinę politiką. Aš kitaip to negaliu įvardinti. Tarp kitko, ir pačios žiniasklaidos sisteminės arba klaninės, kaip jūs sakot, aš irgi, na, čia klausau ir žinių radijo, ten netgi laidos vedėjas Perednis ir supyksta, kada yra pasakoma būtent Lietuvos nepriklausomybės, kada kalbam apie Lietuvos nepriklausomybės išdavystę, jis tiesiog turi jau kitą nuomonę, nors aš jį gerbiu kaip žmogų, kaip, nu, tikrai, kaip sakyt, ir išlaidas mokantis vesti, ir protingas atrodo žmogus, ir taip toliau, bet vat, tokiose vietose kažkas tai čia yra mūsų valstybėje ne taip. Generolas Tutkus labai aiškiai davė suprasti. Ką tai reiškia? Jisai baigęs nu, aukščiausio lygio NATO mokslus, įstatymus gerai išnagrinėjęs. Ir jis nedviprasmiškai sako, kad mes prarandam penktąjį straipsnį, mus gali nebeginti mūsų, kur mes šiandieną jaučiamės tvirti, jaučiamės stiprus, tol, kol mes elgiamės protingai. Bet jeigu mes pradedam elgtis taip kaip dabar, aš neturiu atsakymų. Aš nesuprantu. Ir dar daugiau, kodėl dar iki šios dienos šitas nutarimo punktas arba tas žodelis Ukraina nėra išbrauktas. Aš kaip praeitoj laidėjo žadėjau, kad pasirašysiu po peticiją, aš pasirašiau po peticiją, tiesa, dar nedaug žmonių yra pasirašiusių ir žmonės kažkaip abejingai žiūri. Man tenka ir kaip sakyt, nu, tai buitinė aplinkoje apie tai kalbėti. Nelabai supranta, apie ką čia eina kalba. Reiškia, reikia iš tiesų aiškyti ir aiškyti, kol supras, apie ką čia eina kalba. Iš tikrųjų, tai yra labai sudėtingas klausimas, labai pavojingas klausimas. Ir kada dar sisteminė visa, na, tiek politikai, tiek vadinkime, ketvirtoji valdžia, į tai žiūri labai, na, paviršutiniškai, netgi apšaukdama šiuo atveju generolą Tutkų, melagimi, nu, kur visiškai netitinka to kriterijaus. Jisai nuoširdžiai, atsakingai sako, kuo tai mums gresia ir mes tą turim priimti. Na, aš dar truputėlį irgi apie tą nelogiškumą, kai yra teigiama, kad neva tas Seimo nutarimas čia, na, čia šiaip sau ta Ukraina yra šita, šiaip sau tik tai, nes niekas karių į Ukrainą nesiūs. Tai tada kyla klausimas, kodėl krašto apsaugos ministras tuometinis Arvydas Anušauskas ėjo į valstybės gynybos tarybą, nes nešė tarp šių metų, 24 metų, tas tarptautinės operacijas ir tarp tų tarptautinių operacijų buvo karinė mokymo operacija Ukrainoje. Tai jeigu į Ukrainą niekas nieko nesiūs, kurių galų reikėjo tada prašyti, kad valstybės gynybos taryba patvirtintų tą operaciją ir kurių galų reikėjo Seimo nutarimo, kad Seimas pritartų šitai kariniai mokymo operacijai Ukrainoje. Pirmas. Tai tada, kai jau prasideda šitas, kad na, vis tik tai gali būti siunčiama, tada pradeda aiškinti, kad žinot, tai bus tik tai mokymo misija, tik tai kariniai instruktoriai ir ne karo zonoje. Bet ką mes dabar matome, kad raketos lekia į Kijevą. Raketos lekia į Lvovą, į kitas į apskritai vakarų Ukrainos teritorijas ir Ukraina visa yra karo zonoje. Kažkaip bandoma paaiškinti žmonėm, kad suprantat, tie, jeigu mūsų kariai važiuos, tie kariniai instruktoriai, tai jie nevažiuos visiškai į karo zoną, bet visa Ukraina yra karo zona. Tai ir pagal karo doktriną, toj valstybėje, kur vyksta karas, tai yra visos valstybės taip, teritorijoje vyksta karo veiksmai. Tai vėlgi bandome meluoti. Šiuo atveju taip, tai yra bandoma meluoti. Ir dezinformuoti. Ir aišku, kai kas bando pasakyti, kad ten ir nesiūsim. Tik tai mes taip deklaruojam tam nutarime, kad galim siūs, bet tai nesiūsim. Bet tai kodėl neišim to žodžio? Iš nutarimo. Ir tada visi ramiai miegosim. Taip. Tai va, bet ką mes matom? Mes matom, kad, na, ką ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai kalba,
kad mums dabar reikia kuo greičiau pasirašyti susitarimus su kaimynais, su suomiais, švedais, lenkais. Na, tuo atveju, jeigu prasidėtų veiksmai, sakykime, Lietuvoje, kad iš bent jau šitos šalys iš karto, be nelaukiant parlamentų sprendimų siūsti kario pajėgas, NATO, aš turiu minį pajėgas, į tą regioną, kur prasideda karo veiksmai, kad šitos valstybės iš karto sureaguotų ir siūstų. Tai tada man kyla klausimas, o tai penktas NATO straipsnis. Reiškia, jau mes jo kaip ir duodam suprasti, kad galbūt jisai jau mums ir neveiks. Reiškia, mes turim ieškoti kažkokų alternatyvų. Tai, jeigu mes taip elgiamės, kaip su šito nutarimu, tai iš tiesų, ką ir sako generolas Sutkus, kad iš tiesų jisai gali nesuveikti. Tai nedarykim tokių sprendimų, atšaukim tuos sprendimus, nedarykim tokių klaidų. Ir nereikės ieškoti alternatyvų, kad vat reikia pasirašyti su kaimyninim valstybėm, kurios yra NATO ir josios iš karto įsijungia į gynybinius veiksmus, šiuo atveju, jeigu neduok dieve, Lietuvoje taip atsitiktų. Ar Rusijai šiai dienai tai, kaip sakyt, yra įveikiama užduotis? Aš klausydamas ekspertų tame tarpe ir generolo Tutkos pasitikiu juo kaip ekspertu, žinovu, būtent karo galimybių Rusija šiandieną tikrai nėra pasirengusi. Tačiau reikia nepamiršti, kada generolas kalbėjo apie Ukrainą, kad Rusija tikrai nepuls Ukrainos, nes jinai nėra tam pasirengusi, tie veiksmai prasidėjo. Tai šiuo atveju... Nes tai buvo politinis, o ne karinis sprendimas. Tai buvo politinis sprendimas. Nes jisai generolas žiūrėjo per karinę prizmę. Tai ir jis tą pripažįsta. Tai norėčiau, kad šito klausimu jisai neklystų. Bet vėlgi mes matom, kad jeigu tik tai bus sudarytos palankios sąlygos, mus pastatyti į vietą, mus tikrai statys į vietą, aš to nelabai, labai nenorėčiau, kad mus statytų į vietą. Aš norėčiau, kad mes išliktume geri partneriai NATO, padedantys Ukrainoje ir neprovokuojantys agresoriaus šiuo atveju Rusijos mūsų atžvilgiu. Tai manau, kad šiuo atveju generolas iš tiesų yra teisus ir reikia įsiklausyti, ką jisai sako. Na, grįžtant prie to, nuo ko mes pradėjome, apie tą teroristinį aktą Maskvoje ir kai sakoma, tai jiems taip ir reikia, na, čia tokių balsų yra Lietuvoje, nes jie ką, jie negali tenai to Putino tenai nuversti ir panašiai. Tai aš visai ką galvoju, reikia pažiūrėti į save, o čia pas mus per tuos 34 metus neįsitvirtino gelminė valstybė, čia mes labai visi keikia tą landsbergizmą, tą režimą, o kaip čia patiems net per rinkimus negali pasikeisti, na, kitų partijų išsirinkti, nes sako, jeigu išsirinksi socialdemokratus, tai vis tiek nuo užpakalinės sėdynės vairuos konservatorių partiją, na, tai, o mes patys galim. Lengva matyti, rodyti pirštu, ne? Į kitus. Tarp kitko, kada mes kalbam apie rinkimus, apie parašų rinkimą, irgi matau tam tikrą užprogramuotą problemą. Na, surinkam parašus, taip? Ir kartu dar žmonės balsuoja elektroniniu būdu, už vieną ar kitą kandidatą palaikydami. Ir mes, tie, kurie renka parašus, tie, kurie nori sutikrinti, kiek yra elektroninių būdų pasirašę ir kiek yra pasirašę popierinių būdų, negali sulyginti šitų... Ar žmogus nepasirašė du kartus, taip. Ir šiuo atveju, jeigu žmogus pasirašo du kartus, tas pasirašytas yra du kartus panaikinamas. Jisai yra negaliojantis nei popierinis, nei elektroninis. O jeigu tu negali, tavo komanda negali patikrinti, na, čia yra ta labai gera frazė pasakyta kažkada tai mūsų vieno iš lyderių politikos. Kas galėtų paneigti tą galimybę, kad galima suklastoti. Mes matėm, kaip greitai buvo parašai surinkti Šimonytei, taip, elektroniniai. Taip. Kai kurie ekspertai kalba, kad taip greitai, pati sistema turėjo, negalėjo taip suveikti, kad greitai galėtų surinkti elektroniniu būdu parašus, nežinau, čia tikrai nesu ekspertas ir ar tai yra
Tikrai taip šiandieną dar nėra, kaip sakyt, galutinai atsakyta, ar bus atsakyta, kada būtų labai gerai, kad būtų pilnai atsakyta, kad ar taip galėjo būti, ar negalėjo būti. Šiandien aš negirdėjau iš sakykime, oficialių šaltinių. Tik tai vyriausios rinkimų komisijos buvo pasakyta, kad čia viskas yra gerai ir čia nėra ko gilintis. Tai, o iš tų, kurie supranta visas technologijas, tai... Iš tų asmenų aš dar vis dėlto po šiandieną ne. Galbūt kažkur ir buvo, bet aš tiesiog neradau tokio vertinimo. Tai įsivaizduokim, ar yra galimybė padaryti blogą darbą. Nes, sakykime, tie, kurie prieina prie elektroninių parašų. Šiandieną mes negalime atsakyti į tą klausimą. Jeigu mes, kaip sakyt, gaunam lapus ir matom, kokie žmonės yra pasirašę tuose lapuose, mes matom, kiek, kad jau užtenka tų pasirašytų parašų, palaikančių vieną ar kitą kandidatą. Ir pagal tą sąmokso teoriją, jeigu mes nenorim, kad tas kandidatas dalyvautų toje rinkiminėje kampanijoje, kad jisai negalėtų išsakyti savo minčių, savo tiesų, pagalvojam, kaip tuo elektroniniu būdu padvigubinti tuos parašus ir juos padaryti negaliojančiais. Į šitą klausimą nėra atsakymo. Daug dėvę, kad aš čia klyščiau ir tai neįmanoma būtų padaryti. Bet kol tai yra uždara sistema. Bet kol yra uždara sistema, kol tu negali patikrinti, tai reiškia, lieka tokia galimybė. Kas gali paneigti? Kas galėtų paneigti? Va tą aš noriu pasakyti, kas galėtų paneigti tokią galimybę. Taigi todėl, kad turbūt reikėtų mažiau žiūrėti, kas tenai vyksta, kur Maskvoje. Ir tegul, kaip ten sako, ten rusai patys turėtų išsispręsti su savo valdžia. Ką jie išsirenka, tą jie ir turi. Tai mums tada reikėtų patiems žiūrėti, čia Lietuvoje kokia pas mus yra rinkimų sistema, ar jinai iš tiesų yra demokratinė ir ką padaryti, kad jinai būtų demokratija ir kad mes nežaistume demokratiją, bet ji iš tiesų Lietuvoje ir būtų. Taip, vienareikšmiškai taip turi būti. Tai ką, ačiū už pokalbį, gerbiamas Mindaugai. Ačiū. Ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribui platformoje, ar tiesiog momentiškai, kaip jums yra patogiau. Ir nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, jeigu to dar nepadarėte, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielą kartą. Sėdė. Brangūs tautiečiai, mūsų valstybė yra stumiama į karą. Tą nuolankiai daro marionetinė Lietuvos valdžia ir aukščiausi valstybės asmenys. Kad to išvengtume, raginame jūs pasirašyti už generolo Valdo Tutkaus kandidatūrą. Jūsų parašas suteiks galimybę generolui dalyvauti prezidento rinkimuose. Taikos prezidentas Valdas Tutkus ir jo komanda padarys viską, kad tautiečiams netektų kariauti ir kad Lietuvos žemėje karo nebūtų. Pasirašyti už Valdą Tutkų elektroniniu būdu galite savo kompiuterio naršyklėje įvedę adresą www.rinkėjopuslapis.lt. Atsidariusiame puslapyje pasirinkite skiltį pasirašyti už kandidatus į Respublikos prezidentus. Iš sąrašo pasirinkite Valdą Tutkų ir paspauskite mygtuką paremti. Atsidariusiame Valdo Tutkaus profilyje paspauskite mygtuką paremti. Tada paspauskite mygtuką valdžios vartai. Elektroniniuose valdžios vartuose prisijunkite per pasirinktą banką arba elektroniniu parašu. Prisijungę būsite sugražinti į Valdo Tutkaus profilį ir ekrano kampe matysite savo vardą ir pavardę. Tada dar kartą paspauskite mygtuką paremti. Patvirtinkite savo sutikimą paspausdami mygtuką taip. Įsitikinkite, kad puslapio viršuje yra žalios spalvos žinutė, jūs šį kandidatą paremėte. Ir tada atsijunkite nuo paskyros. Šiais metais vyksiantys rinkimai mūsų valstybei yra egzistencinės svarbos. Laiko liko nedaug. Nedelsk, pasirašyk. Parašas už Valdą Tutkų, tai parašas už taiką.